Galima geriau vadinasi, jeigu dar taksinėje. Taigi, rezumė. Mergina tokia, nu, nėra labai profesionali barmenė. Nors šių kokteilių baras, bet nu, norėtųsi kažko tai tokio profesionaliau. Nors negaliu sakyti, kad kronis buvo labai skanus. Skonio atžvilgiu labai geras. Spalva tokia šviesokas, man ne visiškai klasikinis atrodo. Stiklas geras, ledas geras, šaldyta taurė tarp kitko šaldiklyje rimtai. Bet nepatiko, kad proporcijos buvo 30-30-30, kas sutrukdė ilgiau pasidėti šitam bare. Tai va, bet kaina 8 eurai, tai sakiau, kad maksimum turėtų būti 8 eurai. Tai taip ir buvo. Va toks, kaip sakoma, einam toliau. Ir dar kadangi to kokteilio buvo ganėtinai mažai, visų trečdalių turbūt, tai tas ledas, nors ir kubas, bet jis pasuoja kaip aisbergą, išklindus visą viršūnę. Nu, nelabai. Esame bare šampanerija. Čia daug kokteilių su šampanu arba putojančiu vynu. Žiūriu, kaip daro mano negronė. Iš išvaizdos viskas neblogai, išskyrus ledą. Ledas nekupas. Tai iški minus atvadam. Na, taurė tokia. Nieko. Tai yra gausia. Nu, toks silpnokas. Labai vidutiniškas. 9 eurų. Tik 9? Gruodį. Ai, ne, 8. Nu, kaip už 8, tai dar pusė bėdos. Bet čia vidutiniškas toksai. Viskas gerai, išskyrus ledukus ir skonį. Aplinka, visai nebloga tokia. Šiaip, čia vis dėlto šampano baras, tai vat, šampano kiek tik norite, galite pažinti. Žodžiu, maži ledukai greitai tirpsta, praskystina tą negronį. Tai va čia yra minusiukas toksai. Skonis toks ganėtinai vidutiniškas. Stiklas, na, toks. Nieko, daugiau nieko gero. Tik aplinka graži. Esame Trinity. Galvo bet geriau. Aš jau turbūt kaina pas nelabai didelė to kokteilio mano negroniuko. Bet daug trūkumų.
ledas mažas, kubas, bet mažai skyščio. 3-3-30. Tai vertinčiau, kad ne mano, nežinau kas. Stiklas toks nieko, tik palyginti nedidelis. Bet žodžiu, apelsinų nieks nebuvo iš kraštai neaptėti. Iškart buvo sudėta viskas. Tai nebus labiau aukštai. Tai va. O šiaip, skonis nieko. Ir ne kamparis buvo. Kitas kažkoks biteris. Man reikia kamparį. Žodžiu, ten tam trinitį buvo 8,5 eurą už negronį, tai pagal tai, kai padarė ir kiek padarė, tai kiek neturėjo kainuoti. Nu, 7,50 max. Ir skonis toks, nu, nebuvo pats geriausias, tikrai. Štai mes dabar Uncle Sam's restorane, kuris jau dalyvavo šitam mano čempionate, užėmė tokią, kažkur tai man atrodo aukščiau vidurkę biškelį. Ir čia viskas labai gerai, ir negronis tikrai geras, aš jau nesikartosiu. Vienintelį tie minusai, jie turi, kad ne kubas ledas, pasitaisyt galėtų ir būtų super. Tai va, mes užglaistom žaizdas po triničio.